відпуск собі тельно. Юргіс Діджеліс, пайме мікрофоną, eina pro duris, Ieško pirmą narį grupės, kuriam perduoti mikrofoną. Randa pirmas narys yra Sergejus Makedonijus. Labas vakaras. Kad ir rytas. Šia stafetės bėgimų. Visi inkulto bėga. Priešas. Ei, gaudom. Visi inkulto ir... Perdodu. Jurgis ir Sergejus. Ir Auris jau bėga. Dabar kabinam, medį greitai, va taip. Ir Jėvas, ir Laurinas. Aha, vienas du apkabinam. Kodėl tik tai nežinom, bet... Taip, jau medį apkabinam, nesulaužykit, prašau. Šiandien žemės diena. Laurinai? Taip, Laurinas perėmė mikrofoną. Aukščiau. Anksčiau bėgdavo po vieną, šiandien bėga penkiesią. Na, nematau dar. Ir grįžti mikrofonas treneriui, ten sparčiai grįžti studiją, paspaudžia stop. Taip, užskaitėm, tuoj pasakysim rezultatą. Ernestai, rezultatas yra minutė, sekundė ir 96 šimtosios. Uždusę visi esam. Čia ko gero pralošėm, ne? Ne pats geriausias rezultatas, bet jūs originaliai šįryt tikrai bėgot prie medžio, nes kaip estafetės bėgime, tai yra kol kas geriausias rezultatas ever! Yeah.